pirmojo pasaulyje banko skyriaus kosmose proga pristatome riboto tiražo MasterCard kredito korteles. Šiaulių bankas. Jūsų bankas arčiau jūsų. Sveiki, sveiki, mėly draugai, mėly bičiuliai ir tie, kurie dar laukiat mane savo savivaldybėse su pilnai sektuojais dokumentų, užverktom akim ir fraze, nu toks pas mus buvo reglamentas, o nereikėjo vokt. Sveiki atvykę į Jonavą, miestą, kurį tvirta partinė ranka valdo LSDP, jau nominuotas į premjerus po 24 rinkimų, Lietuvos savivaldybės asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius. Žydi gėlės, didelės išmokos tarybos nariams, tačiau politikų galvose daug purvo. Kur tik tai? Aš verksiu Dieve mano, ta Jonava, gražių žmonių lopšys. Tačiau juk už Kanovičiaus romaną, gražiau šio miesto nieks neprašys. Gauti duomenis iš Jonavos savivaldybės buvo sunkiau negu rasti šventąjį gralį. Po pirmojo kreipimosi praėjo savaitę, po antrojo atėjo duomenų suvestinė su administracijos direktoriaus Valdo Majausko tokiu pajokavimu. Nu, maždaug turėjom peržiūrėti daug dokumentų, išsiaiškinti, ar niekas iš mūsų tarybos narių nepirko 65 flešiukų ir nesudarinėjo keistų kompiuterių nuomos sutarčių. Opa, koks bairis nuo maestro. Nors peržiūrėję dokumentus, Jonavos vadovai jau turėjo suprasti, ką dokumentai atskleis ir kas juoksis paskutinis. Prasidėjo laiko tempi. Balandžio pradžioje paprašiau kelių tarybos narių ataskaitų, nieko negavau. Priminiau dar kartą, subruzdo kai kurie partiečiai. Tada Sinkevičius pakomentavo, kad viską pateiks. Nu maždaug, aš tau jau išsiunčiau, bet dar neįkrito. O jau iš Jonavos ėjo signalai, kad miesto valdžia kartu su teisininkais desperatiškai ieško būdų, kaip išsisukti iš padėties. Nieko nesulaukęs, balandžio 26 įteikiau Jonavai teisinę pretenziją. Mindaugas Sinkevičius toliau kalbėjo laidose ir aiškino, kad viskas tuoj bus. Čia gi reikia laiko. Vėliau paaiškės, kad tarybos nariams labiau reikėjo saiko negu laiko. Nesislapstom, medžiaga yra renkama, jinai bus pateikta ir aišku, kad mes tarpę matyti visi labai nori, suprantu, kad ponas Tapinas nori, kad mes praktiliais turkšais labai staigiai viskas ir įvyktų, bet yra organizaciniai dalykai, kurie įvyko, keitėsi ir vadovai. Ir keitėsi žmonės, kurie atsakingi už tą klausimą. Gegužės 8 iš Jonavos gavo visų tarybos narių ataskaitas, bet čekių ir sąskaitų neduoda. Mindaugas Sinkevičius kalbėjo laidose ir aiškino, kad viskas bus, jį užtrunka. Atrodo, kad tuoj turėsim nacionalinį gumos tempimo rekordą. Gegužės 17 išsiunčiau paskutinį priminimą į Jonavą, informuodamas, kad negavęs dokumentų iki gegužės 22 kreipsiuosi į teismą. Na ir tada išsiunčiau laišką LSDP valdybai, prašydamas atvesti jaunai Sinkevičiui protą ir neiti į teismą, kuriame jie tikrai pralaimės. Aš dar pats stebiuosi, iš kur pas mane tiek gerumo ir tos žmogiškosios atjautos. Aš nežinau, kas paveikė, ar gerumas, ar valdyba, bet gegužės 19 gavau laišką iš Jonavos, kviečiantį atvykti man pačiam susipažinti su dokumentais. Na, gal buvo paskutinė viltis, gal neatvyks, gal kažko nepamatys. Ne, aš jau pirmadienį 80 skambinu į Jonavos savivaldybės, labą dieną, aš jau norėčiau atvažiuoti, na ir išvykau. Kelias iki Jonavos neprailgo, radau laiko ir paskirti dainą tarybos nariams ir merui Sinkevičiui. Tad artėdamas prie Jonavos, norėčiau labai nuoširdžiai pasiųsti dainą Jonavos merui Mindaugui Sinkevičiui, savivaldybės asociacijos prezidentui ir žino visiems Jonavos tarybos nariams ir jų čekiams. Laukiai, tu atvėręs duris ir nuo pat ryto džiaugiais. Rytas tau atrodė toks gražus, šventiškas. Noriu pasakyti, kad bent savivaldybės darbuotojai tikrai manęs laukė, buvo labai mandagus, visi sektuvai buvo paruošti, man pasiūlė ir kavos, ir vandens. Nu, labai čia mane gerai priėmė, viskas varžės. O, viskas paruošta. Nežinau, kad čia reikėjo pusantro mėnesio kovot, bet va, na, visi sektuvai paruošti. Netgi turiu raktus nuo salytės. Sakė, gal nori kavos, bet man sakė Vilniui, kad negert nieko. Tai savo atsivežiu vandenį. Nu ir viskas, sėdu dirbti, nu, įdomu, kaip mačiau užtruks. Šituo šiek tiek esu pasiruošęs, ataskaitas peržiūrėjęs dar sekmadienį. Tai įdomu, kiek mačiau užtruks visus šitas aktualus peržiūrėti. Dar buvo užsukęs porą žodžių persimesti ir pats meras. Nu, toks nelinksmas buvo. Būtų bent STT atvažiavę kratą daryti, čia žinai, Lietuvos merams įprasta. O čia aš. Atsistojau nuo dokumento 18 valandą, aiškiai supratęs, ką norėjo nuslėpti Jonavos valdžia ir kokias pasekmes tai gali turėti jų lyderiams ir ambicijoms. Arba, trumpai tariant, ekskominiagoms gali būti pizdėms.
Nes esu tikras, jog LSDP rinkėjai gal ir simpatizuoja, kai kurie, Brazauskui ir jo visio zakono doktrinai, bet jiems nepatinka, kai jų rinkti politikai tiesiai iš ponosės semia jų pačių pinigus. Grubiai, naglai, be skrupulų. LSDP pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė pirma stovėjo eiliai norinčių sukritikuoti konservatorius ar liberalus dėl gaunamų išmokų. Negi jai Briuselėje niekas nepaaiškino, kad situacija raudonosios rožės savivaldybėse gali būti dar prastesnė. Ir nepasakė, labas puodė, aš katilas. Pradėkime, bet ne nuo LSDP, o nuo tokio iki šiol dar neegzistavusio mitinio gyvūno, pirmojo tarybos nario, kuris prisipažino, kad išmokoms teikė svetimus čekius. Aišku, situacija tokia, kad kažką neigti būtų labai sunku. Liberalų sąjūdžiai priklausantis Žilvinas Galimovas pateikė tikrai įžūlias ataskaitas. Juose kuras esą buvo pilamas po 4 kartus per dieną, o pasikėlus čekius paaiškėjo, kad 22 metais atsiskaitoma buvo 20 skirtingų kortelių. Užbėgdamas į priekį pasakau, kad Jonavoj tai toli gražu net ne top 3 rezultatas. Galimovas buvo tas tarybos narys, kuris ir man sakė, pas visų situacija prasta, pas mane taip pat. O pasižiūrėjus jo čekius, paaiškėjo gan paprasta, bet elegantiška schema. Tarybos narys buvo pamėgęs lankyti vieną automatinę Neste degalinę. Jis prišokdavo ir arba susirinkdavo paliktus čekius, arba atlėkdavo su keliom mašinom. Panašu, kad viskas vykdavo kaip per banko apiplėšimą. Per kelias minutės, o tikrieji greiti ir įsiutė. Pagėgių vicemerė su savo pylimais per 6 minutės, beje, jį aiškino TV3, kad buvo nuolaida. Todėl prisipylusi kūro į baką, jį dar pripildė ir kanistrus. Nu, jau jinai traukėsi nuo piedestalo. Bet kaip įmanoma pagal čekius piltis kūrą tą pačią minutę su dviem čekiais? Įmanoma, kai imi čekius iš dviejų skirtingų kolonėlių. Žiūrėkit, balandžio 7 dieną Galimovas 18.10 pilasi už 50 eurų pirmoji kolonėliai, 18.11 už 60 eurų antroji kolonėliai, 18.12 už 36 eurus vėl pirmoji kolonėliai. Atsiskaitoma trimis skirtingomis kortelėmis. Liepos 1, tą pačią minutę, 18.17 vyksta du pilimai už 113 eurų ir 50 eurų skirtingomis kortelėmis. Rūpiučio 9 pilimai vyksta 17.3, 17.5 ir 17.7. Naudojama kažkokios įmonės kortelė, kortelė 4.8. 13 ir grini pinigai. Spalio 26, kaip rašė Salomėja Neris, vėlyvas vakaras, kolonkėje tamsu, štai kūras, pilkit, kvepia, tik 20 su. Keturi pilimai, 20.26, 20.32, 20.35, 20.36, dar gali spėti grįžti namo pasižiūrėti panoramą. Liberalas turbūt laukė skaidrinam skambučio, nes duodamas interviu iš karto prisipažino, kad pateikė svetimus čekius. Nesiruošiu kaip strutis galvai žemė įkišti, tai nu, nebuvo čekiai, kur aš piluosi, kur esu. Tai kitų žmonių čekius pateikinėjate? Taip. Manau, kad reikės pirmiausia, aišku, atsiprašyti visuomenės už savo padarytas klaidas. Dėl to, kad labai gaila, kad neįvertinau to anksčiau. Ir nuoširdžiai man yra gėda ir gaila dėl to, nes taip aš ir savo reputaciją susigadinu ir žmonių pasitikėjimą pamyniau manimi. O kitas dalykas, tai aišku, reikės tas išlaidas susiskaičiuoti, kurios yra pagristos netinkamai ir jas kažkokiu būdu gražinti biudžetą. Kažkokiu būdu grįžinti biudžetą. Iš vienos pusės, taip, prisipažinai kaltas. Nu, tikrai, normalus prisipažinimas, sąžiningas, neišsidirbinėjimas, kad nes čia nieko blogo nepadariau, bet 20 tūkstančių sumoku ir panašiai. Iš kitos pusės, tu Jonavoj esi vienas liberalas. Visi aplink tave yra socdemai. Ir dabar tu sakai, aš ėmiau svetimus čekius, kaip ir jūs visi. Tai aš tu ką tik įmetei granatą į kambarį, kuriame pilna socialdemokratų su dar rimtesniais svetimų kortelių kiekiais. Buvęs Jonavos mero pavaduotojas ir administracijos direktorius su komitetu į tarybą patekęs Remigijus Osauskas irgi akių nedraskė. Gavo užklausimą ir pats atsiuntė savo ir savo žmonos naudojamų kortelių numerius, pripažinęs, kad pylėsi ir jo antroji pusė. Mano važinėjimas šioje vietoje turbūt labai kažko čia nepagrysim tiek to važinėjimo. Aišku, ir rajonas, ir kitos savivaldybės, ten, tarkim, ar ten būtų Vilnius, ar Trakai, ten kur taip sakyčiau, pažįstami vadovai, ar administracijų vadovai, ar savivaldybių vadovai, ar vicemerai, tai tikrai būdavo ir pas juos nuvažiavimų karts nuo karto, bet tai šiai vietoj, kai sakoma, nėra čia ko slėpti, matot, pas mane kitokių išlaidų nėra, nors gal jų ir turėdavo, tai šiai vietoj taip yra, kad
greičiausiai dalis ir buvo kitos išlaidos padengtos šitais kuročiais. Jei iki šiol mano atrastas mėnesinių pilimo rekordas priklausė Alytaus rajono konservatoriui 34 kartai per mėnesį, tai jį perėmė Jonavos tarybos LVŽS atstovas Karbauskio Arvydas Gasys. Jo balandžio ataskaitoje užfiksuoti 45 užpylimai. Skaidrinam pakalbintas pats Gasys, įdomi istorija, iš pradžių teigia, kad taip negali būti. Mes tada jam persiuntėm jo paties ataskaitą su atspausdintais čekių numeriais, su jo parašais, jis pasižiūrėjo ir sako, ne, sako, man primetė kažkas šituos čekius, galima į Sinkevičius. Ir tada jisai kreipsis į prokuratūrą ir viską išsiaiškins. Aš tikrai nesipyliau tiek, gal kas primetė tų. Aš iš banko kortelės tik tai piluosi, jokių aš nesipyliau tiek. Gal kas primetė tų, aš tikrai nepyliau tiek. Nesąmonė yra. Kažkas prirašė. Aš šito klausimo nepaliksiu tada. Aš tiek nepyliau, aš vieną, du bakus per mėnesį susipildavau. Per karantiną iš vis nevažinėjau. Čia kažkas tuos pinigus matyt numeta ir prie mano pavardės čekučius ir prirašo. Ką man aiškintis, aš aiškinsiuosi su prokuratūra. Gerai, gerai, tikiuosi, kad pavyks čia viską išspręsti. Man tai dzin iš vis čia šitą žulikučią iš Sinkevičių šaiką ir viskas. Jeigu taip daro, dar mano pavardės parašė, tai šakės. Man vienintelis neaiškus dalykas yra. Gerai, aš bandau jį suprasti. Nu gerai, Gasi kažkas užpuola. Užlaužia rankas. Sega prie ataskaitos svetimus čekius už balandį. Jis šaukia, nereikia, nereikia. O jie tik juokiasi ir toliau sega. Nes prisegti 45 čekius užtrunka. Bet žiūrėkit, bet yra vienintelis niuansas. Bet pinigai tai į Gasio sąskaitą krito už svetimus čekius. Ir jam kažkaip niekados neužkliuvo, kad įkrenta po 800 eurų per mėnesį. Nors jisai nesipila kūro. Beje, tokia greičiausiai buvo Arvydo Gasio reakcija, sužinojus, kad kažkas pakišo jam svetimus čekius ir dar pervedė pinigus į sąskaitą. Numesk atgal ir reikia į vidų. Kokia bauda? Eiktum. Karbauskis taip pat gali didžiuotis. Jo LVŽ sąrašui Jonavoje priklauso, jau dabar priklauso ir kitas Lietuvos rekordas, kol kas sakom, tai yra 47 skirtingos mokėjimo kortelės. Be jokių abejonių, įspūdingiausias Jonavos taryboje yra LVŽS nario Gintaro Stašionio pasirodymas ir pateiktų čekių lobynas. Pagal juos Stašionis už kurą vien per 2022-2023 metus atsiskaitinėjo 47 skirtingo mokėjimo kortelėm, kurio numeriai yra 6643 1510 1585 1055 7436 0239 3159 0233 6325 8237 0965 1693 4071 3141 8847 6236 0209 Ir aš dar galėčiau tai kokį pusvalanduką vardinti, bet gal jau ir užteks paskutinės kortelės numeris 8375. Ir tai yra naujas nacionalinis Lietuvos piknaudžiautojų rekordas. Sveikinam Jonavą! O schema yra labai paprasta. Stašioniui 90% čekių visos kadencijos metu teikia viena degalinės darbuotoja. Danguolė. Net ne danguolė, o dangaus dovana. Ir labai patogu. Stašionis gyvena Žeimiuose, yra buvęs Žeimių bendruomenės pirmininkas, o ta degalinė yra šalia sankryžos kelyje, kuris iš Žeimių veda į Jonavą. Tai labai patogu užsukti ir susirinkti čekius. Per kadenciją pateikti keli šimtai tokių vienos degalinės čekių. Didžioji dalis jų yra grinais pinigais, nes tada mes būtume turėję ne 45, o 147 korteles. Stašionis elgėsi primityviai, tiesiog prisegdavo fiktyvių kūro čekių krūvelę prie ataskaitos ir viskas. Net nežiūrėdamas, kad vienas po kito ten eina benzino, dizelino ir dujų pirkimai. Stašionis yra ne tik paprastas narys. Jį Karbauskio LVŽS delegavo kandidatuoti į Jonavos rajono merus.
Pats Stašionis skaidrinam aiškino, kad jokios dangolės jis nepažįsta, o čekius jam teikia draugai ūkininkai. Ar jūs pažįstate Rūčiūnuose esančios degalinės Vimijula darbuotoja Danguolę? Ne. O kaip tik nutiko, kad būtent jie jums teikė svetimus čekius tada visą kadenciją? Aš turiu draugų labai daug ūkininkų. Labai daug draugų ūkininkų turiu. Aš pats ūkininkas į draugų labai daug turiu. Tai tiek. Ne, tai tikrai nėra tiek. Dar reikės prokuratūrai atsakyti šitą į klausimus. Bet kaip čia neprisiminsi legendinio traktorininko Jozuko frazės, ar ne? Su kuo gėrėt? Su draugais? Su kokiais nepažįstu aš tų draugų. Gal draugus tuos prisimenat? Žinai, aš nepažįstu tų draugų. Ir kad nebūtų maža, tai Stašionis ataskaitose dar už jonaviečių pinigus įrašo išsimokėtinai paimtą didelį televizorių Sony. Na, o kodėl ne? Gerai, dabar bus toks nejaukus momentas. Aš net nežinau, kaip čia pasakyti. Net nepatogu, iš tikrųjų. Bandysiu kažkaip pasakyti. Ramūnas Karbauskis į partiečių pokštus sureagavo greitai ir adekvačiai. Stašionis suspenduotas, o Gasys su visais jiems banditų primestais čekiais ir sąskaitų išrašais turi prasidyti į partiją ir visiems tai bus, pasakė Ramūnas. Kas čia per paralelinė visata, kur Karbauskis reaguoja adekvačiau negu Šimonytė? Na gerai, ir metas dabar pagrindiniams Jonavos personažams, tai yra LSDP, klastotojams ir piknaudžiautojams. Atrodo, kad socialdemokratams Jonavoje buvo nustatytas toks minimalus standartas. Nemažiau 10 skirtingų kortelių. Išimtis daroma tik merui, kuris atsiskaitinėjo tik 6 skirtingom kortelėm. Gera žinia yra ta, kad pats meras pareiškė, jog nuo birželio 1 dienos visos išmokos tarybos nariams Jonavoje yra stabdomos ir bus daromi pakeitimai reglamente arba laukiama Seimo sprendimų. Bloga žinia socialdemokratams yra toliau apačioj iki laidos pabaigos. Ryškiausias asmuo be abejo yra meras Mindaugas Sinkevičius. Jis ne tik LSDP pirmininkas pavaduotojas ir jos pačios teigimų pagrindinis kandidatas į premjerus, jeigu LSDP laimėtų rinkimus. Jis dar yra ir Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas, kuris neabejoju, puikiai žinojo apie galimai nusikalstamą tarybos narių veiklą visoje Lietuvoje, nieko nedarė ir turėtų prisimti už tai atsakomybę. Nedarė dar ir dėl to, kad pačiam Sinkevičiui nelengva atsakyti keliamus klausimus dėl jo ataskaitų ir čekių. Pirmas dalykas, ką radau jo ataskaitų, tiesiog pasiimu pirmą ataskaitą ir iš karto randu, kad jis už jonaviečių pinigus išsimokėtinai nusipirko 2 televizorius Samsung. Man tai paskelbus viešai, Sinkevičius iš karto sureagavo. Vėlai vakare sureagavo, šiaip tai mėnesį nereagavo, iš karto sureagavo. Savo Facebook'e parašęs, kad tai yra tikrovės netitinkanti informacija, dar po 2 pastraipų pridėjo, kad tai yra techninė klaida ir jis atsiprašo. Dar galiu pasakyti, kad per teliką žiūrėjo tik auksinį protą, tai tikrai jau tada aš sučiau sakęs, gerai. Bet žiūrėkit, ar tikrovės netitinkanti informacija, ar techninė klaida? Nes gyvenime būna arba viena, arba kita. Beje, techninė klaida apskritai yra labai populiarus dabar politikų pasiteisinimo būdas. Ne? Ta pati kartojo ir eksministrė Šiugždinienė. Bet vis dėlto, 2 televizoriai yra labai geras daiktas. Labai geras daiktas, bet televizorius bus tik tai nubūdus aš galt išvysti jūs. Pasaulio vaikai. Jonavos meras pareiškė, kad yra pasiruošęs atsakyti į papildomus klausimus, todėl iš karto juos jam ir išsiunčiu. Ryšių paslaugų sąskaitoje pas merą nurodyti 4 telefonų numeriai. Klausimas, ar jūs turit 4 telefonų numerius, ar įdėjot į tarybos nario išmokas ir savo šeimos narių telefonų sąskaitas, kad jas apmokėtų Jonavos žmonės. Aišku, bet gal tikrai. Gal vienas telefonas Jonavos infrastruktūrai, kitas socialiniams reikalams, kitas švietimo klausimams ir vienas atsarginis pasiskambins su Šeškum paklaus, kaip Jonavas užaidė. Čia buvo irgi pasakyta 4 telefono numeriai. Tai ne 4 telefono numeriai, tai yra SIM kortelės 4, kas turbūt tiksliau būtų. Juos naudojau ir naudoju darbo reikmėm, gaunu už tai kompensaciją, bet šiandien dienai aš galvojau, kad padariau klaidą, kad tarnybinio telefono numerio neim. Buvo laikotarpis mano šeimoje, kada žmona išėjo motinystės atostogų, pridavė savo įrangą per bovietį ir aš leidau jai naudotis vienu iš telefonų motinystės atostogų metu.
visą sumą, kuri buvo panaudota už visus mano ryšius, gražinuoju savivaldybės biudžetą, taip jį paremdamas, nors nesu tikras, ar tai yra teisingas kelias, 4000 su kažkiek. 21-22 metais už kurą jūs atsiskaitėte merę šiomis mokėjimo kortelėmis. 5642, 1104, 9054, 6930, 6626, 1915. Ar šitas kortelės yra jūsų, ar prie ataskaitų pridėjot kažkieno kito kūro čekius? House of Cards, Jonavoje. Taip aš jas turiu, tai yra mano kortelės. Taip aš jas parodysiu, nes esu atradęs, vienas iš jų pasibaigė galiojimai. Parodysiu 4 plastikinės kortelės ir 2 išrašus iš bankų, kad tos kortelės priklauso man. Nekam kitam, o man. Nuo 20 metų lapkričio 7 Lietuvoje buvo paskelbtas karantinas. O iš jūsų apyskaitų matyt, kad prasidėjus karantinui, merė, kurą pylėtės itin intensyviai. Nuo lapkričio 7 iki 21 metų 1 ketvirčio pabaigos 25 kartus už bendrą maždaug 1150 eurų sumą. Už tiek galima nuvažiuoti apie 8000 km. Kiek litrų 100 km ima jūsų automobilis? Iš 4 Jonavos tarybos posėdžių per tą laiką 3 vyko nuotoliniu būdu. Susitikimai su rinkėjais buvo negalimi. Jūs pats gyvenat Jonavoj. Galbūt jūs patruliavot po rajoną ir tikrinot, ar žmonės su kaukė vaikšto. Nu, gali būti toks variantas. 8000 km. Nu, tai 8000 km, jeigu vertini jos taip, atrodo, kad na, tikrai įspūdingas kilometražas, ar ne? Aš naudoju savo asmeninį automobilį. Mano pravažiuotas kilometražas mano automobiliu per mėnesį siekia nuo 2500 iki 3200. Nu, taip vidurkis. Taip pat, kaip suprantu, jūs kaip meras naudojatės tarnybiniu automobiliu. Kaip paaiškintumėte tuos kilometrus? Ar jūs buvot Lisabonai? Nes važiuojant iš Jonavos, priminat, gal yra tiek būtent kilometrų. Taip, renginių metu, įvairių susitikimų Vilniui metu, neretai nevengdau važiuoti savo asmeniu automobiliu. Ir tame nematau nieko tikrai blogo, nes mero tarybos nario veikla yra ir renginiai, ir susitikimai su gyventojais, ir įvairių klausimų sprendimas, ir po darbo, ir darbo laiku. Jonavos taryba atostogavo ir posėdžiai nevyko 21 metų rugpjūčio 6 spalio 6 dienomis. Bet jūsų ataskaitas rodo, kad kuras buvo pilamas ir šiuo metu. Rugpjūčio 8, 17, 18, rugsėjo 25, spalio 3 ir 4 dienomis. Už tiek kūro galima nuvažiuoti apie 2000 km. Ar rugpjūtį taip intensyviai dirbot su rinkėjais Jonavos rajone, kad prireikia pilti kūrą kelias dienas iš eilės? Ar galit pasitikrinti, gal jūsų bakas kiauras? Jeigu visą tą, kas buvo įsigyta, padalintume iš tų 48 mėnesių, tai vidurkis yra 76 litrai kūro per mėnesį. Aš dabar matau jūsų ataskaitoje, kad yra du pilimai per vieną dieną, jūs sakot, kad nėra. Mano kolegos, patikrino tą vietą ir sakė, kad toj vietoj yra klaida datose apiskaitų, o čekiuose yra skirtumas ar 2 ar 3 dienų. Jeigu reiks, jeigu pasitikit manim, tai jie man taip teigia. Kurą kelis kartus pylėtės ir per 22 metų tarybos atostogas, visais šiais laikotarpiais pilnai kompensavot ryšių išlaidas. Ar manot, kad išmokas už tarybos nario veiklą gavot pagrįstai? Atsakymo variantai – taip, ne, atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Sistema, jaučiuosi nepiknaudžiavęs ir dokumentų neklastojas. Toks yra mano įsitikinimas. Atsiprašau pirmiausia Jonavos bendruomenės. Nėra lengva apie daug ką kalbėti. Skauda ne tik tai galvojant apie save. Yra skaudu žiūrėti, kas vyksta. Bet aišku, čia kalties niekam neperkelsi. Jeigu manęs klausot, aš laukiu ramybės. Ir... Tai gal jeigu laukiat ramybės, gal atsistatydinsit iš mero posto? Ne, aš manau, kad ramybės sulauksiu kapuose. Tai, o kol kas, žinot, aš dar padirbėsiu ir situaciją spręsiu. Na, o dabar pažiūrėkim, kokį fiktyvių čekių vakarėlį užkūrė mero priežiūroje buvęs LSDP Jonavos skyrius. Birutė Platkauskinė, viena įtakingiausių Jonavos socialdemokračių, skyriaus pirmininko pavaduotoja, labai kortelės mėgstanti tarybos narė. Vien per 22 metus jį pateikė čekius, pagal kurios atsiskaitė 21 skirtingą mokėjimo kortelę. Platkauskinė yra taip dėjusi ant atsiskaitimų, kad net ataskaitoje į tą pačią dieną, į tą pačią eilutę įrašydavo iš karto dujos benzinas. Puikios ir jų kelionių, jeigu jos būtų tikros viražai. Pavyzdžiui, vasario 18-ąją su kortele 5285 jį pilasi kūrą Kaune. Po pietų jį jau Merkiniai ir kortelė 4014. Kita diena jį jau Karmėlavoj su trečia skirtinga kortele 2790. Per tarybos atostogas Platkauskienė vis tiek pasiima iš jo naviečių 567 eurus
Pavertus į kilometrus, paaiškėtų, kad per Liepą Platkauskinė nuvažiavo beveik 4500 kilometrų. Įsivaizduot, kaip jie dėl jūsų stengiasi, kaip jie visur važiuoja. Per rimčiausią karantino mėnesį, 21 metų sausį, Platkauskinė lakstė po degalinės kaip įkirpta ir pristatė 16 kūro čekių. Jonavos meno mokyklos direktoriaus pavaduotoja Platkauskinė viename interviu sakė, pasinaudosiu posakiu, kad gyvenimas tai judėjimas. Iš tiesų, su svetimam kūro kortelėm galima labai neblogai užjudėti. Tai dabar ir judinam nepatogius klausimus. Toliau, Birutė Gailienė, viena aukščiausių postų Jonavoje užimanti vicemerė socialdemokratė Birutė Gailienė, jau žino, ką reiškia susidurti su teisėsauga. Ji jau yra nuteista baudžiamojoje byloje už tai, kad 2006 metais, dirbdama lažybų bendrovės tarpininkė, 28 kartus suklastojo lažybų korteles savo naudai, 29 kartą nespėjo, nes atėjo teisėsauga. Tai čia tik Mikutavičiui nesiseka 9 kartus iš eilės. Poniai Birutė nepasiseka 29 kartą. Tiesa, jos teistumas dėl turto pasisavinimo išnyko dar 2008 metais, bet čia, žinot, kaip dviračių. Įgūdžiai neišnyksta. Kaip ir daugeliu Jonavos tarybos narių, Gailieniai visiškai nėra problemos piltis ir dizeliną, ir benziną, o 22 metais jį pateikė 12 skirtingų mokėjimo kortelių apmokėtus kūro čekius. Rugpjūtį per atostogas pateikė 9 kūro čekius, o itin rimtas buvo birželis, kai net 1200 eurų buvo išleisti automobilio eksploatacijai. Žinot kam? Pilnam antikoroziniam padengimui ir langų tamsinimui. Ir dar galimai naujam pavarų svirties bumbului. Ta, žinot, tas, kur permatomas ir raudona rožė socdemų viduje. Aš galvoju, kad geriau jau būtų išleidusi pinigus pilnam antikorupciniam padengimui. Nes kažkaip ir partijos rožė pradėjo lapelius mesti. Tačiau, aišku, tik labiausiai įspūdinga yra tai, kad vicemerė buvo teista už lažybų čekių klastojimą, dabar grįžta su nauja jėga ir greičiausiai fiktyviais kūro čekiais. Užsakomajame politinės reklamos straipsnėje Jonavo žiniose socialdemokratė Gailienė teigia, žmonės nesusimasto, kokie laikinyje yra, tiek jie, tiek jų statusas ir pinigai. Viskas gali apsiversti užtinkojom per vieną dieną. Tikrai grina tiesa. Artūras Neimontas, dar vienas socialdemokratas Neimontas pagal potencialiai fiktyvių čekių ir klastojimo reitingą, nes mes tokį išsivedėm, Jonavos LSDP sąraše yra maždaug per vidurį. 18 skirtingų mokėjimo kortelių, tai vat viduriukas. Jį labai dažnai ištinka poreikis pilti skūrą 2 kartus per dieną. Nu kaip dantis valytis. 22 metais po 2 kartus jis pylėsi vasario 5, 14, 25 dienomis, kovo 9, balandžio 8, 15, 19, gegužės 9, 29, birželio 3, 17, 30. Aišku, nereiškia, kad kitom dienom nebuvo piltas, aišku, kad buvo. Kai Liepa taryba atostogavo, socialdemokratas ta, turėjo daugiau laiko pilti skūro. Viskas aišku, logiška. Todėl po 2 kartus pylėsi Liepos 9, 10, 15, 22, 29 ir 31 dienomis. Jonaviečiai taip pat apmokėjo Neimonto pateiktas jo žmonos vardu išrašytas ryšio sąskaitas. Mes suprantam, kad ryšys su žmona yra santokos pagrindas, tikrai. Bet ar jį už jį turi mokėti Jonaviečiai? Kaip laikraščiui Alio Jonava sakė pats Neimontas, viskas yra išsprendžiama sprendimo būdu. Jo atveju būtų galima traktuoti viskas išsprendžiama pylimo būdu. Socialdemokratė Vijolė Šadauskinė šitame socdemų būryje atrodo kažkaip net nepadori. 9 skirtingos kortelės. Nu, per sąskrydį jai tikrai bars ją, bars. Bet kuras lėjosi laisvai. Per metus 115 pylimų. Per Liepą rugpjūtį, kai taryba atostogavo, Šadauskienė kūrui esą išleido 1300 eurų ir nuvažiavo 12 000 km per 2 mėnesius. Spalį buvo metų rekordas. 14 pylimų už 824 eurus, apie 5800 km. Pati Vijolė komentuoti šios temos nenorėjo. Visiškai nenorėčiau komentuoti. Dirbu savo darbą ir žinau, kad tai yra tema populiari visuomenė, tačiau visiškai nenoriu komentuoti šitos temos. Taip yra. Skamba tai kaip iš Žemaitės apsakymo. Socialdemokratas Povilas Garbauskas negirdėjo posakio nedėk visų kiaušinių į vieną krepšelį ir visas išmokų ataskaitas paremė tik kūro čekiais. Tai aišku, akivaizdu, kad nebuvo lengva surinkti tiek čekių. Užjauskim poną Garbauską, nes jam prireikė 26 skirtingų kortelių. Per 22 metus. Kūras Garbauskui tryško ir per kūčias, ir per naujus metus 31 dieną, ir per tarybos atostogas net porą kartų per dieną. Net prireikė ataskaitą pildyti mažesnių šriftų, kad tilptų visi pylimai. Politinės reklamos tekste Jonavos žiniose, jaunasis socialdemokratas teigia, gyvenime vadovaujusi tuo, kad reikia nekalbėti, kažko skūstis, bet pačiam prisidėti prie pokyčių ir tuo pačiu suteik džiaugsmo savo. Bet gerbiu, ne? Žmogus sako, ką daro. Pagal svetimų kortelių kiekį teikiant fiktyvius čekius, socialdemokratas Egidijus Mažunaitis atsilieka nuo pirmaujančių kolegų, jo čekiuose yra tik 13 skirtingų kortelių. Bet 3 jonaviečiai sako, kad ponas Mažunaitis apskritai neturi vairuotojo pažymėjimo. Tai gal tas 13 ir nėra toks jau blogas skaičius.
Sakot, nelaimingas. Mažunaičiui laimingas skaičius yra 3. Tiek kartų per dieną jis esą pylėsi kūrą spalio 5, lapkričio 21, kovo 8 ir liepos 11 dieną. Beje, tą dieną kūro Mažunaitis 3 kartus Jonavoje užsipylė už 250 eurų, 3 skirtingomis kortelėmis, o liepos 12 jau pylėsi Trakose. Intensyviai su kūru dirbo ir socialdemokratė Marijona Širvelienė. Fiktyvus čekiai apmokėti 17 skirtingų kortelių. Pavyzdžiui, liepos 9 du pylimai, du čekiai, bet atidžiau pasižiūrėjus, 9:14 pylimas vyksta Jonavoje, o 9:31 jau Kaišėdoryse. 17 minučių. Tarp miestų 43 km. Tai yra 3 variantai. Širvelienė varė į kitą degalinę 150 km per valandą greičiu. Širvelienė išrado teleportaciją ir gaus Nobelio premiją. Širvelienė pateikė fiktyvius čekius. Man labiausiai legit atrodo tas su teleportacija variantas. Man labiausiai norėtųsi tikėti. Ir jeigu Jonavos savivaldybė iš tikrųjų turi tą technologiją, tai dzintė degalų čekiai. Nuo šiol mes visi keliausim kitaip. Ir tai dar tikrai ne visi socialdemokratai. Didžiulių klausimų kelia ir Erlando Andrėjevo, Nerijaus Šalūgos, Alfonso Meškausko, ataskaitos ir čekiai. Žodžiu, taip atrodo eilinis vakaras Jonavoje, kai tarybos nariai išrieda į gatves. Tad galima daryti išvadą, kad visi, ko gero visi, LSDP priklausantis tarybos nariai galimai piknaudžiavo tarybos narių išmokomis ir klastojo dokumentus. Ir jie ne vieni tokie. Dar vieną kortelių puokštę pažiūrė regionų partijos lyderė Jonavoje Rita Latviūnenė. Jos čekiai rodo, kad atsiskaityta 21 skirtinga mokėjimo kortelė. Įspūdingai atrodo ir jos kelionės. Pavyzdžiui, gegužės mėnuo. Remiantis čekiais pagal kūro pylimo vietas, Latviūnenė keliavo taip. Gegužės 4 Elektrėnai, 5 dieną pylėsi Vilniuje, 8 Jonavoje, 10 Lentvaryje, 11 Kaune, 13-14 Jonavoje, 15 Lentvaryje, 16 Jonavoje, 17 Lentvaryje ir Jonavoje, 18 Kaune, 19 Jonavoje. Jeigu tikėti, kad čekiai neefektyvūs, tai panašiai kaip Šveikas savo anabazėje Budėjovicus, tarybos narė nesustodama keliavo ratu, pylėsi ir negalėjo ištrūkti iš šito užburto fucking rato. Skaitinam pakalbintą pati Latviūnenė, aiškino, kad turi neįgalumą, dėl to ją vežioja įvairūs žmonės, kurie pilasi kūrą iš savo kortelių. Kiek vairuotojai, kiek ir banko kortelių, kas veža, tas dažniausiai kūrą ir pilasi. O kadangi reikia pateisinti kūro išlaidas, tai dėl kortelių tikrai nepasakysiu, kiek kortelių buvo piltas. Žinokit, aš pati atvirai pasakysiu, aš turiu neįgalumą, dėl to negalėjau vairuoti, dėl to kiekvienų kartų, kai man kur reikia važiuoti kokius renginius, mane kažkas tai veža. Prisiprašydavau įvairių žmonių. Ir kadangi veža, tai automatiškai ir tos kūro kortelės žmogus pilasi pats. O tik tiek, kad aš jam paskui kompensuoju už tą kūrą, kiek ten išnaudoja ir viskas. Na, net jei tai tiesa ir ją vežioja 20 skirtingų žmonių, sunku paaiškinti, kodėl važiuojant Latviūnienei už kūrą turi mokėti pavežėjai, o ne jį pati su savo kortele ir tada ramiai savo pasiimti kompensaciją iš savivaldybės. Ir kiek to kūro realiai yra susijęs su tarybos nario veikla, o kiek nusėdo tarkim tų pavežėjų kūro bakuose. Tarybos narys pagal darbo partijos sąrašą išrinktas antikorupcijos komisijos pirmininkas, Saulius Jakimavičius, jis buvęs policininkas ir Seimo narys, tai jisai gudresnis. Faktiškai visi jo pateikti čekiai yra grinais, neprisikabinsi. Bet vat skubėdamas rinkti čekius, Jakimavičius prasileidžia 22 metų birželį. 4 dieną jis sugeba piltis net 4 kartus per dieną. Žinot, kai pili kelias dienas iš eilės, tai yra daugia dienas. Kai pili vieną dieną bet daug kartų, tai yra daug pilis. Pusė 8 ryte jis pilasi už 114 eurų, po valandos už 67 eurus, antrą valandą po pietų už 54 eurus ir dieną baigia pusė 6 pildomasis dar už 100 eurų. Per dieną jis įsipylė ir turėjo išvažinėti kūro už 334 eurus. Už tiek galima nuvažiuoti apie 2,5 tūkstančio kilometrų, kadangi viskas įvyko per vieną dieną, jo vidutinis greitis visą dieną turėjo būti ne mažesnis kaip 200 km per valandą. Štai tikriausiai tas garsusis Jonavos autobanas. Gerai, išvada. Socialdemokratų vadovaujama Jonavos taryba ir visas LSDP skyrius yra moraliai perpuvęs, nes skirtumas tarp socialdemokratų tarybos narių yra tik jų kortelių skaičius.
Taip gali atrodyti potencialus Jonavos tarybos narių ir mano dialogas, kai jie sužino, jog yra nauja taisyklė, kad nebegalima vokti jonaviečių pinigų. Nauja taisyklė! Nauja taisyklė! Nauja taisyklė! Nauja taisyklė! Paskutinį žmogų! Aš bendrauju! Du Karbauskio valstiečiai nesilieka, o su savo pylimais ir kortelių skaičiais gerina Lietuvos rekordus. Tikrai turėtume jiems įteikti prizą auksinę kortelę. Matydamas, kaip greitai principingai verdiktus kitoms partijoms skelbė LSDP lyderė Vilija Blinkevičiūtė, tikiuosi, kad lygiai taip pat principingai bus pasielgta ir su savo partiečiais Jonavoje. Patys politikai gražins pinigus ir lauks teisėsaugos išvadų. O Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius prisims atsakomybę ir priims atitinkamus sprendimus. Tai buvo Skaidrinam ir Jonava, kurios tarybos nariai nepadarytų gėdos bet kuriai Formulės 1 komandai. Ačiū ir iki! Per amžius stovi šitas miestas jaunas ir leidžia sostinėn garsius vaikus. Hei, ačiū, kad žiūrėjot. Arba dar kitaip, ačiū, kad žiūrėjot. Jei norite daugiau panašaus turinio, prenumeruokit Laisvės TV kanalą.